Šiandien Birštone buvo atidengtas pirmasis mieste įrengtas Įsijunk šypseną informacinis stendas. Kelio ženklas ragina vairuotojus susimastyti apie pyktį keliuose ir primena atvykstantiems poilsiautojams elgtis draugiškiau. Įsijunk šypseną informacinis stendas kvies atkreipti dėmesį ne tik į kitus vairuotojus, bet ir į dviračių takais važiuojančius kurorto lankytojus. Dviračių takų mes nutiesę labai daug, net 22 km yra naujų dviračių takų nutiesta Birštone. Kaip tik šiuo metu netgi vyksta darbai. Na ir pėstiesiems, ką jau sakiau, visiems, kurie lankysis, kurie praeis pro šitą ženklą, arba netgi kurie išgirs galbūt apie šitą ženklą, bus priversti nusišypsoti. Miesto policija tikisi, kad kurorte intensyvėjant eismo sąlygoms, naujasis kelio stendas vairuotojams padės važiuoti ramiau ir bendradarbiauti su kitais eismo dalyviais. Policija net nebijoja, kad šis ženklas prisidės prie eismo saugumo gerinimo kurorte ir paskatins vairuotojus, automobilių vairuotojus, pėsčiuosius, dviratininkus, kurių daugėja paskutiniu metu kurorte, tarpusėje bendradarbiauti ir šypsotis ir užtikrinti eismo saugumą. Įsijunk šypsena tapo jau 4. Lietuvoje pastatytų kampanijos Nulis pykčio ženklų. Kelio stendo dizainą išrinko visuomenė, o miestui padovanojo draudimo bendrovė Lietuvos draudimas. Šis ženklas pirmasis pastatytas mieste. Iki šiol ženklai buvo pastatyti tik užmiesčio keliuose. O žinome, kad mieste 10 kartų daugiau pykčio ir susierzinimo. Tad tikimės, kad 14 metais tokių ženklų miestuose atsiras daugiau. Bendrovės Lietuvos draudimas atliktas vairuotojų tyrimas atskleidė, kad 95% Lietuvos vairuotojų sėdę prie vairo bent kartais patiria neigiamas emocijas – pyktį, susierzinimą, išgąstį ar stresą. Su socialinė kampanija Nulis pykčio ir informaciniais kelio stendais Įsijunk šypseną bendrovė siekia mažinti pykčio lygį Lietuvos keliuose.